vakarą, sveiki atvykę į Utenos areną. Įspūdingą savaitgalis, vakar Eurovizija, šiandien prezidento rinkimai. Mažo to, startuoja bet save Lietuvos krepšinio lygos. Čia geras Gagičiaus rankų darbas buvo gynyboje. Spūdžius mitas. Atakuoja krepšį pats ir pataiko pirmieji taškai atkrintamosiose. Gediminas Orelikas. 5 sekundės atakai, Orelikas nusimestas kamuolys. Baldinas. 3 taškai. O, negaliu patikėti. Baldinas. Kiek daug perdavimų. Sirvytis. Dar Skučius Mito jaučia, kad šalia aukštesnis Sirvytis išrašo bloką. Vilnovas. Galinga techniška varžtų reikalo driblinga. Neima kamulio. Perimtas kamuolys. Ir Baldvinas. Gali kilti. Linskas Taylorui. Rainas Tayloras iš kampo, 3 taškai. Lipkevičius. Neptūno 0 prieš Vulpsus, 21 prieš Mažeikius, -2. Tada 12. Oje, oje. Ir pagaliau Džordžio Gagičio. Gagičius nors tikrai galėjo tą padaryti. Ir 6-ąjį kartą suklydo panevežiečiai. Tayloras. 2 taškai. Gagičius eina į pagalbą. Slavinskas. 3 taškai. Jugas Slavinskas. Baigus sprendimas. Jau nebegalvoja. Uteniškiai. Savosius taškus renka iš artimesnės distancijos. Oreliko fantastinis perdavimas. Galėjo atakuoti. Orelikas netrukdomas. Netiksliai meta. Vinova. Prie jo buvo Gagičius. Pabaigsis ta paskutinioji Juvės ataka. Pranešas iš vidutinio nuotolio, 2 taškai ir aidi antrojo kėlinio sirena. Jau Gagičiaus stipautas, klystas, taksas. Baldinas Sirvydžiui, iš vis nuo lentos, 2 taškai. Ir dar pražanga. Unika, 5 naudos 1. Pristato šį susitikimą. Džordžio Gagičiaus iš viršaus. Puikus derinys. Ir buvo Panevėžyje. Praėjusiuose tarpusavio rungtynėse ta taktika labai Juvei pasiteisino. Šaulys. Pagaliau pataiko Evaldas Šaulys. Gynyba. Čia gera pagalba. Šaulys. Oi. Pražanga. Čia Varnas. Ir gali augti, kadangi su kamuoliu Panevėžys. Varnas. Ir vėl Gagičius karaliauja po varžovų krepšiu. Pelno taškus. Maisais. Džis Mitas pats iki galo. Wow. Štai taip, 4 sekundės užbūti dar turi. Svečiai. Sirvydis. Galiausiai pastato ir pataiko. Bokstai. Papildomas šansas, atkovotas kamuolys. Pirmė jis neišnaudotas. Tragiškas Popovičiaus perdavimas ir taškai iš pokrepčio. Labai lengvai presingą įveikia svečiai. Relikas. Iš distancijos. Gediminas Orelikas. Čianakas antroje dvikovos pusėje neprašė nei vienos vandens pertraukėlės. Blėsta Orelikas. Kučis Mitas palieka kamuolį Starksui ir 2 lengvi. Taškai iš pokrių. Kovoti kamuoliai. Didžiulis kontrastas. Jeigu svečiai užpuls, jie bus labai, labai arti pergalės. Orelikas. Manau, turbūt deda darbas Evenbet Lietkabelį sveikinti su pirmąja pergalė serijoje. Vis dėlto patirtis nustelbė jaunystę ir greitį. 84-77. Bet serija dar tikrai nebaigta.